Tada galime tirščiau uždėti, ane? Sveikas ponas. Mes atsitau su jums vakar matėmės. Sustojime, ne? Nereikės mums visiems atstoti, man atrodo. Taip ir apsaugosim tiesą. Padarysim tokį, kaip ir skydą. Labai dieną. O kaip čia taip užsilipina kažkoks? Senesnėje literatūroje yra prašyti, čia yra labai senas reiškinys. Pats reporteris, žurnalistas va, irgi įrodė, pasakė, užtenka 10 sekundžių, kad surasti informaciją internete, kad iš tikrųjų tai tu. Susirinkom neužmiršti, kad prieš 2 metus
buvo įvykdytas didžiausias nusikaltimas nepriklausomybės Lietuvos istorijoje. Buvo pagrobta iš namų maža mergaitė, kur visi įrodymai esame turimi. Liudija, kad pedofilija buvo, rodo, kad pedofilijos keliai veda į mūsų korumpuotą valdžią. Gal netgi prezidentė tiesiog į tai neįvelta, bet jeigu VSD reguliuoja šitos metodus ir mechanizmus valdo, kaip pririšti politikus ir visus veikėjus įtakingus žmonės Lietuvos už savo siūlų. Padaryti marionetę? Didžiausios nuodėmės, galbūt, moralinės. Visuomenė veikia kaip koks, nežinau, kaip koks vienas didelis organizmas. Mes esam kaip vienas didelis organizmas, kiekviena lastelė dalyvaujami visuose tose procesuose, kur vieni be kitų negalime. Tai mes esam čia dabar kokie leukocitai traukai, kur kovojam su infekcija. Švarinam krūvų? Jo, panašiai. Tai vat, aš manau, dėl to čia ir susirinko. Ir ką? Vartą neužmiršti, kad jeigu nieko nedarysi, nieko ir nepasikeis. Jeigu mes sėdėsim rankas nuleidę, irgi nieko gero nebus. Arba tam, kad įsivažpatautų blogis, reikia, kad geri žmonės nieko nedarytų. Štai receptas. Tai mes gal nenorim, kad valstybėje būtų įsivežpatavęs blogis, dėl to čia ateina. Dėl Rubavičio nepasakiau. Du viename. Nu, ten penkis reikus. Aš tikrai visus saviškus išrausiu jų šamas. Labas labas. Lyginant tie mūsų vyrai. Šiauliuose nublanko raudonas spalva. Atidžiau pinigai, žinokite. Kita šiaulių fenomena – neįtikėtina populiarumą Naglio Puteikio, kai kuriuose šiaulių rinkimo apylinkėse, surinkusio po 15 ir daugiau procentų rinkėjų balsų, taip pat galima nesunkiai paaiškinti. Svarstoma, kad Puteikis surinko protesto radikalesnių permainų trokštančių rinkėjų balsus, žinoma, tai tiesa. Bet nereikėtų visų nuopinų priskirti. Trims miesto moterėlės aktyviai. Nežinau, ką daryti, kad abu komunistai išėjo į antrą turą. Tai svarstau, ką čia daryti, ar už parlamentą, už tautininkų sąrašą. Ne, tai jau subliūkšt, bet tautininkus, aš galvoju, už balsį jau. Balsys irgi yra. Tautininkus, taip. Bet jisai netautininkus, ar tik? Ne, ne. Atskram. Matosi? Matosi. Yeah.
Pasakyti, kad šiandien 15.30 bus rodomas dokumentinis filmas, jo premjera Ženklas pakelėje apie fotodailininką Juozą Valiušaitį. Tai visi esate Juozo ir filmo autorių kviečiami į premjerą. Pradžia su žiedais. Šita ir iš tiesų šiemet, man atrodo, kad yra daugiausiai susirinkusių žmonių. Tai siūlau padaryti dar bendrą nuotrauką prezidentūros fone. Pereikite į šitą pusę užrašas. Nu ir... Ne, tai prie tiesos. Čia, prie tiesos, bet fone. Kas galite, galite užlipti aukščiau antrą eilę vyrai. Jau šiuo padarėjus. Palauk, aš dar nespėjau. Nebedubliuokim, aušrai. Palauk.